Rabeliai žaidžia. Labas rytas visiems. Gerai išmiegojau. Nu kaip, dar pamiegočiau, bet reikia keltis. Mano laimiai debesėliai ir jokio giedro dangaus, tai biški vėsiau. Dabar kiek čia yra? 7:30. Ir dar pusvalandukas ir išjudėsim. Šiaip kas gerai, kad pakankamai su šitom tašėm visu full setu. Greit susipakuojant dviračio. Čik, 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 čik. Viską apsimėtų. Ir žinoma, maisto nedarimas. Tai tas turbūt daugiausiai taupo laiko. Jaučiu kokį nepilną valandą. Atsimu, kai Dunojų gamindavausi, tai tikrai užtrukdavo. Tai vandenį, tai užvirti, dar kažką, tai paskui išsiplauti. Nu, laiko užima. Maisto gaminimas. Bet Dunojų kažkaip upė kitaip. Man tas maisto gaminimas. Viskas ok. Bet ant dviračio man jau gaila to laiko. Baidariai va, kai keliauju, gal nežinau. Arčiau gamtos ir gali daugiau laiko skirti sau. Nu, aišku, tada buvo ir kita situacija. Jokių vizų, nieko gali plaukti kiek nori. Čia biški turiu tilpti rėmus šiokius tokius, kad paskui neužsitestų kelionę nuo 30 metų iki metų. Faini krabeliai. Patinka man jie. Gerai, pakuojamės. Čia kaip mūsų Kuršių nerija. Vienai pusėj jūra, kitoj marios. Čianais kalnai. Nu ir mastelibiški kiti. Aišku, aš galėjau anakoti ir tokiose vietose. Čia šiaip nemažai tokių turistiniams padaryta, bet tai ramybės neraščiau aš tenais. Štai kaip vyksta palmių atsodinimas. Matos, šiandien skirta vietė, iškirsta, bet taip pat ir atsodinama. Tokiuose va maišuose bulvių su visa žemė įkišama. Ir va, naugi auga. Užaugs greitai, manau, šiandien tos palmės. Klimatas tobulas. Nemaniau, kad jie specialiai atsodina. Manau, čia jos labiau kaip dilgelės auga, bet matomai. Kur kerta, ten ir atsodina, tai neblogai, sveikintina. Hi. Hi. Right. How are you today? I'm okay. Huh? No. Thank you. Speaking English, do not understand. Yes, understand. Yeah. Žodžiu, Hebrytė darbuojasi, krauna žuvį, ruošiasi eksportavimui. Gerai, man reikia irgi eksportuotis. Ok, čiau, guys!
Nu, vingiuoju šie keliukais per miestelius, tai kelias kol kas nieko. Pasitaikė vienas kitas tokia, viena kita atkarpa. Sugrįstu keliu, pasibalnojau biškį, pasikalatojau, bet šiaip bendrai keliukas, tai visai nieko. Tuo prasme, važiuot galima, pakankamą greitį laikyt galima. Turiu kiam 8 kilus. Jau vidurdienis. Kėtų kaip ir pietų stot, bet dabar debesėlis užėjo. Bet toks gan rimtas, tai ta prasme rimtas dėl to, kad nematau prošvaiščių. Tai turbūt tiesiog savo saulės panelę susipakuosiu ir užsidėsiu striukį ir judėsiu toliau, nes neverta laukti ir stovėti. Tik laiko gaišatis. Tai visgi pasėdėjau aš ten ant kėdutės po to stogeliu, gal kokia 10 minučių ir kaip atsisuko kraniukas, tai taip ir užsisuko, nustoja lyti. Tai dabar tokio atgaivo, malonu, koksai 25, šiaip rimtų tokių kalniukų turėjau, zigzagėlių, po 15 procentėlių, bum, žemyn, aukštyn, tokia išsekina, plus dar kaip prasideda kokia tarka, tik. Bet čia iš šito kelio ir negalima daug tikėtis, o kartais intarpais toksai gerulis. Tai dar čia... Hey kids! Tai dar rytoj, man atrodo, šito keliu kaposiu, o paskui turėčiau šokti vėl į pagrindinį. Tai... Ir tada visai bus nedaug vėlikė, iki Čecho, tik tai jis, man atrodo, apie 500 km. O, nemaniau, kad manęs tai visi laukia. Bike shop 2020. Turbūt Indonezijoje tiek motorolerių, kiek nežinau. Ne, klystu, kitaip pasakysiu. Turbūt vien Sumatroje tiek motorolerių yra, kiek nėra Europoje visoj. Kas visai būtų logiška. Sumatroje, čia buvau kažkada nusišnekėjęs 110 milijonų, sakiau, bet 110 milijonų tai Džiavo saloj, o Sumatroje 50 milijonų. Tai sakykime kažkas tokio kaip Vokietija, ne? Bet bendrai, nu kas Europai laksa su motoroleriais? Nelabai kas, ne? Čia Rytų Azijoje, tai taip, Tailandas, visos šitos šalis aplinkinės, Indonezija, ten Kambodža ir panašiai, tai čia motoroleris einamas dalykas, bet Europai tai toks labiau fun. Džiangan pedas paprašiau, kad padarytų, tai tikėkimės bus neaštrus. Kažkokį koktyliuką, sakau, sumaišykit kažką. Užsidėjau kraut baterijas ir kompiuterį. Gal iš šonų atrodo, kad čia tik tais ir naudojasi elektrą, o mano saulės panelės nieko nedirba. Tai nesutikčiau, tikrai saulės panelės neblogai krauna powerbanką, ta prasme, bet reikia pripažinti, 220 yra 220. Tai reikia nepraleisti progų naudotis.
Bet šiaip kol kas su elektra puikiausiai sukuosi, tiek va iš saulės panelės pasikraunu powerbanką, iš powerbanko telefoną dažniausiai kraunu ir GPS-ą. Kompiuterio užtenka šiaip kas porą, kas dvi, kas tris dienas nuo 20 pakrauti, bet jeigu yra proga, tai kas dieną pakraunu. Tai kol kas su elektra jokių bėdų, saulės daug sąlyginai, nu va šiandien tik tokia labai labai debesuota diena, čia jau palyginus su visom praėjusiam dienom, tai tas smagu iš prakaitavimo pusės, bet vis tiek prakaituoji, daug drėgmės. Bet principe bet kurioje kavinukėje užeigėlį gali pasikrauti, tai su tom viskas ok. Fuck. Aštuoniolika procentų. Tu suka. Jamba. Negokas aš. Двадцакелис. Найс. Bet jo va, važiuoja vienas, antras, trečias kalniukas, po truputį užminė, nuvažiuoja, vėl užminė. Ir taip kartais, pum, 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 iki dvacokinio procentėlio kalniukai, taip atrodo širdis, tu, iš gerklės iššoks, kojos dega ir jau matai, kad viskas reik stoti. Nedaug tokių pasitaiko, bet pasitaiko. Nu va, šitas smulkesnis. Nežinau kaip, nors ne, ten gerai kyla. Ok, šaką jungu antrą, pirmą bėgį. Nu, gal pavyks su vieną ranką užminti. Gal jau pasiekiau tą lygį. Tik tais Garminas procentus po truputį rodo, ne iš karto, tai pum, kad tokiu procentu važiuoja. Po truputį tie skaičiai kyla, kyla, kyla. Dabar 4, pavyzdžiui. Septyni. Nu, bus iki 10-12. Aštuoni. Dešimt. Jo.
Ai, tai vakar taip ir nepasakiau. Kai pasiekėm 90 tūkstančių, tai dabar judam šaiką link 95. Nu, tada jau link 100. 9 pakrito. 11. Nesvarbu. Šaiką judam link 95. Okei. Jei dar nepaprenumeravę, paspauskit subscribe. O aš bandau užkilt. Pradėjo lyti. Turėjau droną gražinti. Bet neblogi kadrai. Gražiai čia atsiveria slėnis. Ką? Nieko? Okei. Galima važiuot. Gal stipriai neįsilės. Buvo geras toks pitstopas. Po gerų. Dar buvo dar keli tokie kalniukai po 15 plus procentėlių. Bet aišku gerai, kad jie nėra ilgi, bet vis tiek gerai daužo. Dabar atrodo pagal drono kadrus gal nebus kažko kosminio, bet čia sunku nuspėti, nes tose džiunglėse tie kalniukai pasislėpė ir paskui jau žiūri, kad reikia kapoti. Pala. Danau Paris? Dunojus ir Paryžius, hebrytė, kad kažkaip Dunojus kažkaip neteka pro Paryžių. Nu čia geras, gal reikėtų užsukti į kairę. Šiaip, dažnas klausimas, man Auri, ką tu veiki ant dviračio, kai vieni tiek valandų, kokias tavo mintys, muzikos klausai dar ką. Tai, nu, muzikos paklausau, bet mažai. O šiaip mintis, tai žinokit, visokiausios, tai būna galvoja apie praeitas keliones, apie praeitų kelionių kažkokius linksmus atsiminimus, istorijas, sutiktus žmonės, apie liūdnus atsiminimus, kitokius dalykus. Nu, žodžiu, daug labai apmastau dalykų. Tai čia dabar vakar kaip tik galvojau apie Prancūziją. Kaiminių per Prancūziją su dviračiu, kaip aplankiau Baptistą, aplankiau Viljamą. Pagalvojau, žiauriai būtų fainai aplankyti juos dabar, nuskristi į Paryžių, kur Baptistas gyvena. Tiesiog šiaip va, aplankyti senus draugus, kurie padėjo man kelionės eigoje. Ir toks dabar sutapimas Paryžius ant kelio ženklo. Jo, tai tas minimas tokia meditacija, tikrai daug dalykų apmastai. Ir apie gyvenimą, ir apie draugus, sakau, apie buvusius projektus, apie ateinančius projektus, kas dar laukia, tai tikrai kartais nieko negalvoju, tiesiog užhipnotizuotas mini.
Gal nėra taip blogai. Ką žinau, taip pilendau belia kur. Ieškau pradžiui gal kažkur pavalgyti, bet žiūriu, kad nelabai kažkas yra aplinkui, o jau temsta. Jau tuoj pusė septynių, tai aišku, čia tas gerai, kad čianais vėliau temsta, vos ne per valandą, per pusvalandį. Bet jau negalėjau ilgiau važiuoti, tai jau viso lindau belia kur. Ten biškit labiau pagrindinis kelias, kur atvažinėjau, čia nusukau į šoną. Ką aš žinau, gal nieks neteis. O gal ateis čia, nežinomi jų keliai. Nusižiūrėjau vietą čia po palmę, kokusų nėra, tai nieks neturėtų ir nukristi. Bet jie lapai tai milžiniški, viena savo. Ir pradžioje jie turi tokius žiauriai aštrius dantukus. Ta prasme, pjūklas visiškas. Ta prasme, kristum, tai viskas susmigtų tau labai kieti, kaip kaulas. Žodžiu, tai reikia atsargiai su jais neužvažiuot. Paskui jau tenais biški minkštėja tie lapai, bet vis tiek nėra minkštas lapas tos palmės. Nu ir va, paparčiai visokiausi bando kiptis į gyvenimą visaip. Tai ką šiandien turim? 95, 1171, nu žodžiu, padirbėjom šiandien su kalniukais. Tai taip, biškiai jaučiasi kojytės. Kojos jau gražėja, dailėja. Bet aš pats jau toksai atrodau susenęs. Svoris krenta, tai krenta ir nuo veido, raukšlės darosi. Žodžiu, grįšiu toksai senukas. Nieko, paskui Lietuvoje vėl į masę, bum bum, pasikočiosim, grįšiu į formą. Bet dabar turiu pripažinti, pakankamai geroj formai esu, ta prasme, iš ištvermės pusės, tai jau stamina gerai pakilo pas mane, turint omeny lyginant tas pirmasis dienas, kai išvažiavau iš Džakartos, ir dabar tai jaučiasi, bet ir jaučias, kad ir svorą gerai pakrito. Paskui, kai bus jau koksai valygi mėnesis, tai už savaitės kažkur, kaip keliauju dviračiu, tai galėsim padaryti lengvą savo kūno apžvalgą. Bet svarstyklių neturėsiu vis tiek. Tai jo, šiandien vakarienį tada bandelė su gėrimu, apelsinų sultimis, nes daugiau nieko neturiu valgyti. Šiaip čianais tose Indo Maret ir visokiose kitose parduotuvėse nėra visiškai konservų. Tik tai užpilamos sriubos, realiai ir viskas, daugiau nieko nėra. Su konservais ne piragai, tik tais Džakartai. Nu arba sakau kažkokiose rimtose jau didesnėse hipercentruose, kas yra tik tais didmiešiuose. Tai buvo Padangas pirmasis mano, dabar sekantis bus Medanas, tai iki jo dar tolokai. Nes tai va tokiose va parduotuvėse, kur aš lankausiu, tai Indomare, tai nėra konservų. Daug jie čia ko neturi. Nu ir jų asortimentas maisto biškiai kitoks. Gerai, reiks skubėti, nes uodai irgi nesnaustuoj. Kol kas dar nėra, bet čia tik laiko klausimas. Nu, bičiuliai, panašu, kad skaičiai biškiai kitaip juda. Atsimenat, sakiau, kad judam link 75, o čianais krenta tas neprenumeruojantis. O dabar jau krenta prenumeruojantis, ta prasme nekrenta. Ką tai reiškia, kad neprenumeruojančių yra jau didesnis procentas, kad atsirado naujų žiūrovų, kurie neprenumeruoja. Tai bičiuliai, nepamirškit paspausti ir tada jūs iš šitų, palaukit, labai rasoja kamera. Neturėčiau taip valyti, bet nėra kitos galimybės. Tai jo, tai reiškia, kad tiesiog atėjo naujų žmonių, kurie dar neprenumeravo. Tai jeigu paspausite subscribe, iš 29 jūs įkristi į 70. Ir ką pastebėjau, kad moterų ženkliai jau daugiau, ta prasme, pas mane niekad gyvenime nebuvo 21%. Visą laiką buvo apie 12%, paskui augo iki 15, 18 ir dabar jau 21. Žodžiu, moteris čia dominuoja, nu ta prasme, nedominuoja, bet auga. Tai va. Bet kokiu atveju žiauriai smagu. Jūsų jau 90,3. Nice.
Uhuhu. Op, op, op. Lema, tik nusiploviau visą prakaitą ir vėl pradedu prakaituoti. Drėgmės daug. Bet kokiu atveju, kad ir pradedu prakaituoti, reikia nusiprausti, nes prakaitas tai yra viena, bet per šitą kelią diena iš dienos, lema, taip greitai dienos eina, bet per dieną ant tavęs tiek daug, žinokit, nusėda to visokio purvo nuo automobilių, nuo motorolelių, kad prabrauki veidą juoda servetėlė. Taip. Čia, žinokit, transportas be technikinės. Ta prasme, čia neegzistuoja toksai dalykas, jau esu minėjęs. Tai patys suprantat, jeigu automobilis ar kažkas važiuoja nuo kalno, vadinasi, tai jau gerai. Tai jau tvarkingas automobilis. O jeigu dar ir stabdžius turi, tai iš viso super. Tai kartais fūros tokį juodą debesį paduoda. Tarkim, tu leidėsi nuo kalno, fūrai viršų kyla ir puf, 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 ten juodi ir tu tiesi juos šių, pravažiuoji ten sulaikęs kvapą. Tik viskas lieka ant odos, o aš visas prakaituotas, viskas prilimpa, žodžiu, purvinas, suodinas važiuoji. Tai va, dėl to reikia nusimaudyti vakarais būtinai. O kad čia vėl prakaituoju, tai baika, čia jau švarus prakaitas. Geri garseliai, bet ramina iš tiesų, tai tikrai mane bent asmeniškai ramina kažkaip, nežinau, jauties, kad tikroji gamtojasi. Nu, ta prasme, čia jau nežinau, kas gali būti labiau gamtiška negu šitos vietos tokios džiunglės. Aš nuogas, tai biški prisidengiu, nors matau, kad kadre aš telpu. Ne, ta prasme, nežinau, gal kelias naktis ir mėgojau su patiniais, bet šiaip tais visą laiką nuogas, per daug prakaito. Taip, tai kadangi nėra daug kur pavalgyti, šitos pulpį, šiaip žiauriai geros, ta prasme, yra tų tokių, žodžio, apelsino atplaišėlių, tai atrodo žiauriai tokios natural, aišku, nėra natural, bet skonis žiauriai geras. Nu, čia kažkas panašaus kaip pas mus, gal koks cido, nežinau. Bet žiauriai gerai eina, to prasme, galėtum tai va lengvai vieną susiversti. Tai šitas. Ir turiu tokių bandelių. Šiaip skanios, bet labai išpūstas oras, ta prasme, užima daug vietos pakankamai. Ir tokia šokoladinė bandelė, ta prasme, labai daug kremo viduj. Tai skanios, sakau, kaip tokios fabrikinės, tai tikrai geros bandelės. Truputį yra pasirinkimų, nedaug, bet užtenka. Jau vieną tokią suvalgiau. Šiaip nemažai čia gaunasi, va, toks kaip batonas. Pralaužus. O. Ir tokia gan, ta prasme, šlapia, minkšta, lengvai lenda, gali drąsiai valgyti ir be gėrimo. Gal ne pati geriausia vakarienė, bet it's all I got. Snickerių, Bounty, Twixų nėra. Ta prasme, gal sakau, kažkokiose didelėse supermarketuose, bet taip, kažkokiose mažesnėse. Geriausia, ką galiu rasti, tai KitKat'ą realiai. Ir jie čia turi tokių savo vietinių su riešutais, kas irgi visai neblogai, bet labai greit viskas ištirpsta, tai tas pats KitKat'as, kai ištirpsta, tai aišku, Snickers, Bounty irgi ištirptų. Bet šitų dalykų nemačiau turbūt. Nu, kur mes esam? Prie Koetatingi miestelio. Žodžiu, rytoj judėsiu link šiaurės ir iššoksiu į tą geltoną kelią. Pagrindinį kelią. Ir paskui judėsim labiau palei pakrantę. Kaip sakoma, prakaitas liejasi laisvai. Ačiū už palaikymą. Sutiksime rytoj. Ir pamirškit subscribe. Gal tai lems mažiau prakaito man, bet turbūt, kad ne. Bet kokiu atveju, keep it pump. Čiau.